ir į orą lekia kitas ginčių kamuolys. Žydrūnas Ilgauskas praėjusią savaitę buvo pagerbtas Klivlende už gyvenimo nuopelnus. Jam skirtas prizas, tuo pačiu jisai dalino interviu, sakė, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra nuostabiausia šalis gyventi. Ką jūs galvojate apie šiuos žodžius, apie tai, kad Žydrūno Ilgausko buvo atimta anksčiau Lietuvos pilietybė ir jo bendrą įvaizdį Lietuvos krepšinėje ir aplamai? Nu, aš galvoju, čia viskas tarpusiai susipinę ir jeigu tame interviu, pavyzdžiui, būtų jo paklausto, ką jis galvoja apie Lietuvą, aš manau, kad tas sakinys irgi būtų buvęs gražus, pagarbus ir geras, tiesiog nebuvo paklausta ir jeigu klausytis viską, ką jis ten pasakė, tai kalbėjo ne tik apie tai, bet kažkodėl, nu taip jau yra, tokia matyti žurnalizmo prigimtis yra šiais laikais, kada žmonės reaguoja į antraštės, paimti kažką patį jautriausią kabinantį ir įdėti tą į priekinį tašką. Ir šiaip turbūt, kalbant apie įvaizdį, dar galima būtų pridėti, kad Žydrūnas neturi gero įvaizdžio Lietuvoje, ne? Kaip aš sakau, jis neturi. Jis yra sukūręs pakankamai aštrių antraščių ir kalbėdamas apie Lietuvą. Taip, taip. Ir jūs ne Lietuvoje ar dar kažkaip. Taip, taip, taip. Ir jis neturi, kaip aš sakau, alibi, jis neturi ne vienam ten čempionato ir medaliuko iškovotų kartu su Lietuvos rinktine. Nors vieną turėtų ir galėtų sakyti, viskas, nu, buvom kartu, mes padarėm tai, jūs prisimenat, aš turiu atleidimą nuo visų savo dabartinių reikalų. Dabar jis to neturi ir aišku, kad yra daugybė pagundų, ypatingai tokiems kažkokiems labai nacionalistiškai nusiteikusiems žmonėm, pavadinti išdaviku, ten kažkokiu tarpsme, Lietuvos žemintojų ar ten Amerikos pakaliku, bet man atrodo, kad tai nėra teisingas etiketės užklijavimas. Dėl tų žodžių, tai nežinau, aš galėčiau jam tik pritarti, kad galbūt Amerika yra geriausia vieta gyventi, kitų vartus tai nereiškia, kad Lietuva yra bloga vieta gyventi, ir kaip ir Robertas sakė, kad jeigu būtų ką nors paklausę apie Lietuvą, tai net nebijoju, kad jis būtų gražiai pasisakęs. Ir man keistas tas puolimas prieš Ilgauską, nes jis sėkmingai reklamavo Lietuvą, net ir nežaidęs Lietuvos rinktinėje 14 metų, kiek jis težaidė NBA, Klivlende, jis dar nebuvo nei vieno lietuvio ir neaišku, kiek laiko dar nebus nei vieno Lietuvos krepšininko marškinėlio NBA arenos palubėse. Jis buvo ypatingai pagerbtas Klivlende, jo marškinėliai kabo arenoje. Jisai, jeigu ne Lebronas Džeimsas, jis dar ilgą laiką būtų rekordininkų sąrašų viršūnėse, jis ten yra trijose kategorijose, bent antroje vietoje, ir jis jau padarė didžiausią reklamą, dalyvaudamas NBA visų žvaigždžių rungtynėse, reprezentuodamas Lietuvos krepšinį, ir tik tais jis buvo vienas iš tų žmonių, dėl kurio amerikiečiai, kurie mažiau domėsi krepšiniu, žinodavo, jis iš Lietuvos, taip, lietuviai moka žaisti krepšinį. Man tas visas puolimas labai keistas, visa ta situacija atrodo neteisinga, ir net ir jeigu sakom, kad jis nežaidė Lietuvos rinktinėje, tai jis yra dabar kažkoks tai priešas, bet kita vertus, jeigu jis būtų žaidęs Lietuvos rinktinėje, atsiminkim jo traumų istoriją, aš netikiu, kad jis būtų ištempęs iki 35 metų. Ir kai žmogus kojose yra varžtai, kai jis yra atkentėjęs tiek daug, kai jo karjera buvo pakibus ant plauko 25 metų, man keista, kad tai yra argumentas kažkoks priešinti lietuvius su juo. Na, tas pats rungtynių skaičius labai priešina, jeigu Lietuvos rinktynės sužaidė tik 4 mačius, NBA neskaičiavau, bet galėčiau spėti, kad apie 1000 rungtynių galėjo sužaisti, man atrodo, kad jis tikrai turėjo progų apsivilti Lietuvos aprangą, ne tik tai 2008. Bet nebūtų to 1000, jeigu jis būtų ir vasaromis žaidęs. Aš netikiu, kad būtų jo kojos laikusios tokius krūvius. Mes to niekad nesužinosim, nes jisai atsisakė kelis kartus atvykti į rinktinę, kai lyg ir turėjo šansą tai padaryti. 2003, va tada, kai visi tikėjosi, kad jis atvažiuos. 8-aisiais labai tikėjosi, ne? Okay, jau taip, buvo olimpiadai, kad paskutinį. Kevlers užtraukė rankinį stabdį ir baigėsi. Taip, 8-aisiais metais jis taip, bet visą tai, žinot, kaip yra daugybė žmonių Lietuvoje, kurie gyvena ne Lietuvoje ir kadangi gyvena ilgą laiką ne Lietuvoje, pripranta prie tos vietos, kur gyvena ir galbūt yra labiau pripratę gyventi toj valstybėje, ne, kurioje gyvena, bet niekas apie juos nekalba kaip apie išdavikus, dėl to, kad galbūt jie nėra ryškiai matomi, jie nėra tiek pasiekę, kiek Žydrūnas Ilgauskas, o kadangi Žydrūnas Ilgauskas yra toks, kaip ką tik nupešė jums Donatas, tai labai norisi įjungti tą savininkiškumo jausmą ir sakyti, klausyk, tu, kodėl tu ten Amerikoje dabar sėdi, tu esi tikras lietuvis, tu iš kaulų, smegenų, turėtum būti lietuvis, turėtum grįžti čia ir kalbėti apie Lietuvą, tik tai gerai ir Amerika neturėtų tau būti gera šalis, bet čia toksai savininkiškumas, galvoju, kuris nieko. Žmonės nori daugiau iš tų žmonių, kurie turi galimybės kažką tai daugiau padaryti, ir mes žinom, kad Žydrūnas Ilgauskas yra parėmęs, paginęs vaikų namus savo laiku, iš ten irgi paėmęs, įsivaikino porą berniukų, už ką jam didelė pagarba irgi. Kita vertus, tiek, kiek jisai galėjo padaryti, Lietuvai tikriausiai jis to nepadarė. Ne tik kalbu apie žaidimą Lietuvos rinktinėje, bet ir apie visas kalbas apie šalį.
iš vienos pusės atrodo, kad jisai toks tikras lietuvis, turi šneka mažai, turi gerą humoro jausmą, taip labai paprastai ir viską aiškiai sudėlioja ir dėl to man patikdavo klausytis, kaip jisai kalba, ką kalba, bet jisai turi ir tą tokį blogą lietuviškai tapatybę, galvoti, kad ir valstybė turi rūpintis, kažką padaryti daugiau, o ne tu padaryti valstybėje. Tai tokia iš tikrųjų dviprasmiška ir nevienareikšmiška tema, turbūt ir mes gal net natūraliai turėtume sutikti su to, kad žmonės gal ir turi teisę pykti dėl to, ką Kestas sako. Ten, nežinau, palyginkim ten su kitais garsiais Lietuvos sportininkais, tuo pačiu Zubrum, pavyzdžiui, ne, kuris ten rūpinasi ten ledo rituliu ten ir visa kita, ir ten net pačiais geriausiais savo karjeros laikais grįždavo čia ir darydavo tokius triukšmelius, kurie žinodamas, kad tą savo populiarumą galima išnaudoti ir tiem dalykam, ir turbūt galėtumėm pripažinti, kad Žydrūnas Ilgauskas vis dėlto atitolo nuo Lietuvos ir natūralu, kad jisai dabar taip kalba apie Ameriką. Kita vertus, kaip ir Kestas sakė, toks jo būdas. Zubrus yra visai kitokia asmenybė, Žydrūnas slėpdavosi nuo tų kamerų ir fotoaparatų. Ir aš manau, kad būtų argumentas teisingas, dėl ko būtų galima teisti Žydrūną tik tuo atveju, jeigu nebūtų jokių traumų, ar tai būtų visiškai asmeninis, personalinis sprendimas nežaisti rinktinę, kaip tarkim buvo Beno Udrichas ir Slovenijos rinktinė. O dabar tai yra, man atrodo, kad visai kita istorija ir labai keista, kai mes spaudžiam žmonės žaisti, kai yra tokia traumų tikimybė, kai yra tokia traumų istorija ir kai mes verčiam juos rizikuoti savo sveikatą ir galvai karjerą. Ne, tai iš žmogiškos pusės iš vis geras pasaulis būtų tas, kuriame žmonės neteistų vieni kitų. Kiekvienas priiminėjęs sprendimo skatina savų motyvų, mes nežinom nei šeimininių, nei visokių kitų dar papildomų aplinkybių, bet mes gyvenam neidealiam pasaulyje, todėl turim priekaištų ir turim norų. Ir kaip jūs galvojat, Lietuva turėtų jam duoti, suteikti pilietybę išimties tvarką, jeigu turėtų tokią galimybę? Čia iš tikrųjų filosofinis ir labiau politinis klausimas, bet aš galvoju, kad aš tikrai prieš šitą Lietuvos tokį, kaip čia, išskirtinumą, visos, tarsi mes turėtum džiaugtis kiekvienu pasaulio piliečiu, kuris nori turėti Lietuvos pilietybę. Ir dabar atimam ją net iš tų, kurie ją turėjo, dėl to, kad tiesiog tai parašyta, bet mes patys parašėm taip, ne, savo konstituciją. Kažkaip, man atrodo, nelogiška. Man irgi atrodo, kad turėtų būti lygus, ar būtų Ilgauskas, ar Petrauskas, ar Dambrauskas, bet jie... Taip, ir čia kalba ne apie naturalizuotus kažkokius sportininkus, ne, o čia kalba apie lietuvį, kuris privalėjo atsisakyti savo pilietybės dėl to, kad tokia yra mūsų politika. Kodėl tai netokia? Aš jeigu būčiau Lietuvos prezidentas, tai suteikčiau dvigubą pilietybę irgi emigrantam. Išimties tvarka Ilgauskui tikriausiai neduočiau, nes jisai toks pat lietuvis kaip ir visi kiti. Tai turi šansų dalyvauti prezidento rinkimuose, vadinasi, nes turėsi bendraminčių. Rinkus 2019. Bijau, Žydrūnas Ilgauskas replikus apie politikus labai jau aštriai pasisako. Tik aš kartais pagalvoju, ką reiktų dar Ilgauskui padaryti, kad jis susigražintų, ne tai, kad susigražintų, kad susikurtų teigiamą įspūdį Lietuvoje, bet turbūt tai jau viskas yra baigtas kriukis, kaip sakant, ir nebent kažkokios didžiulės milžiniškos investicijos į Lietuvą, į Lietuvos krepšinį, į jaunimą, dar kažką. Nors sakau, jis padarė ir taip nemažai, bet ar įsivaizduojat scenarijų, kur Žydrūnas Ilgauskas turi maždaug 75% palaikymo, ne tai, kad, pavyzdžiui, būtų 50-50 nuomonių pasiskirstymas? Ne, šiaip, aišku, žmonių blogų įvykių atsiminimai veikia žymiai stipriau negu gerų, bet jeigu, ką gali žinoti, pavyzdžiui, paims, nusipirks Klaipėdos Neptūną ir su jo laimės Eurolygą ir viskas, ir bus gerai. Kauno Žalgirį. Žalgirį sunku nupirkti dabar. Žalgiris geroje padėtyje.